Sveiki. Matote skaidrėse dalyvių geografiją, kuri yra gan plati. Raifo prezidentas iš Londono. Sveiki visi. Šiandien trumpai jums pristatysiu esamą tvarkaraštį, kuris jūsų laukia ateinantį savaitgalį. Ateis mes naudosime dvi aikštes. Tai yra pirma aikštelė pavaizduoti. Viena iš įdomių dalykų, kad šiais metais, jeigu paspauskite, čia vat vienas iš šitų. Septinta. Klaipėda. Suoliukas. Dėkojame jums labai ir viso gero. Laukime jūs Visagine.